Dar ne taip seniai Lietuvos scenose dainavusi grupės Blogos mergaitės narė Melisandra šiandien augina sūnų, vysto verslą išskirtinio dizaino drabužių salone ir pripažįsta, kad norint gerai jaustis bei dailiai atrodyti, tenka įdėti nemažai pastangų. Per COVID-ą, žinokit, aš priaugau, kaip ir turbūt aš ne tik viena, dauguma moterų, priaugau tikrai, na, iki 10 tikrai kilogramų, nu ir ką, ir bandau juos šalint. Žiūriu produktus, kuriuos vartoju, skaičiuoju kalorijas, stengiuosi po 6 iš tikrųjų nevalgyti, vartoju labai daug vandens, aišku, ir sportas online. Melisandra sako, ne pirmą kartą kovojantį su priauktais kilogramais, kurie primena apie save kas kart, kai norisi pasipuošti dailiomis suknelėmis. Aš labai dėkinga savo mamai, kuri grįždama iš kelionės nusipirko žurnalą ir tame žurnale buvo dietologės Editos Gavelienės straipsnis, kuriame buvo paminėta irgi moteris. Edita padėjo jai atsikratyti tų nereikalingų kilogramų. Kitą dieną mama čiupo telefoną, skambinti Editai ir va, nuvedė mane ir sėkmingai mes su ja iš tikrųjų bendradarbiavom, kokių 1,5 metų dirbom. Tai žinoma buvo ir mitybos planai, ir kalorijų skaičiavimai, ir be abejonės sportas, ir jos dėka, aišku, ir mano tas toksai užsibrėžtas tikslas padėjo man atsikratyti tų nereikalingų kilogramų. Žinoma, dabar vėl ta situacija, kai turim tokius pasaulinius spastus. Santaros klinikų hepatologijos, gastroenterologijos ir dietologijos centro gydytoja, dietologė docentė Edita Gavelienė pastebi, kad labai daug žmonių skundžiasi per pandeminį laikotarpį priaugtų antsvariu. Karantininėje aplinkoje dėl įvairių priežasčių keičiasi žmogaus svoris tų asmenų, kurie turi polinkį pilnėjimui į didėjančią pusę. Ir ta didėjanti pusė yra vidurkis vedamas nuo 2 iki 6 kg. Tiesiog su kuo tai yra susiję? Manoma, kad pagrindinės priežastys tai yra stresas. Tai žmogus ieškodamas streso nusiraminimo, ieško maisto, kuris skatina serotonino arba kitų, vadinkim, laimės hormonų gamybą smegenyse. Tai dažniausiai yra maistas, kuris yra nemaistingas, o turtingas angliavandeniais, pridėtiniu cukrumi. Deja, šiai dienai yra žinoma, kad mūsų žarnyno mikroflora yra labai jautri aplinkos veiksniams. Dabar esančioje situacijoje, tai vėlgi netgi nauji tyrimai aiškiai rodo, kad COVID-o infekcija taip pat keičia žarnyno mikroflorą, mažėja gerųjų bakterijų. Pastaruoju metu sveikatos ekspertai dažnai mini, jog sveikata prasideda būtent nuo žarnyno mikrofloros. Turiu žarnyne tokį įsivėlusį tinginuką ir iš tikrųjų aš tikrai sunerimavau ir galvau, kasgi čia yra, kodėl aš tiek dienų negaliu eiti į tualetą. Ieškodama specialistų, kurie galėtų man pagelbėti, atradau nuostabų žmogų, nuostabų daktarą Vitalijų Sokolovą, kuris mum padeda ir šiandien. Ačiū Dievui, daktaras jokių ligų nerado. Su daktaru pasitarus, kad reikia iš tikrųjų prižiūrėti ir valyti organizmą. Na ką, nubėgau aš į vaistinę. Vaistininkė man parekomendavo, pasižiūrėjau, kokia ten sudėtis, jinai nuodugniai man irgi viską išdėstė. Ir žinokit, tikrai tai man buvo atradimas, kad aš vos ne po kelių dienų vartojimo, aš jau, žinokit, skraidžiau, pasiteisinu. Šis produktas ir man pačiai labai padėjo ir padeda lygi šių dienų. Žmonės labai kenčia, kai jų žarnynas ima streikuoti. Dažniausiai skundžiasi užkietėjusiais viduriais. Todėl rekomenduojame virškinimo fermentus, kuriuos įprastai žmogus turėtų gauti su žalio augalinės kilmės maistu. Amerikos universiteto mokslininkų atliktas tyrimas parodė, kad mažai skaidulų vartojančios moterys yra gerokai labiau linkusios nutukti už tas moteris, kurių mityboje skaidulų gausu. Ne veltui skaidulos vadinamos natūralia žarnyno šluota. Skaidulos ne tik pagreitina maisto judėjimą žarnynu, bet ir išvalo žarnyną nuo nereikalingų, žalingų medžiagų. Daug skaidulinių medžiagų turintis maistas yra ilgiau virškinamas, todėl ne taip greitai išalkstame. Vienos pačių vertingiausių skaidulų gaunamos iš balkšvųjų gysločių luobelių. Šios skaidulos pasižymi labai švelnių poveikių, sugeria ypatingai daug vandens ir pasižymi klampumo savybę. Tai reiškia, kad nedirgindamos žarnyno ir nesukeldamos
nemalonių pojūčių, jos formuoja gelio pavidalo masę ir efektyviai minkština žarnyno turinį bei pagreitina jo pasišalinimą. Sudėtyje esančios imbierų šaknės ir pipirmedės lapai palaiko virškinimą, o esant pilvo spazmams ar kaupiantis dujoms padeda pankolio sėklos. Suaugusiam žmogui reikėtų suvartoti 15-30 gramų skaidulinių medžiagų per dieną. Abdominalinės chirurgijos gydytojas, akademikas Kęstutis Trupas pastebi, kad nuolat varginantis vidurių užkietėjimas gali būti vienas iš veiksnių, didinančių tikimybę susirgti storosios žarnos vėžiu. Beje, gali būti ir priešingai, kai žarnoje esanti kliūtis trukdo normalų turinio slinkimą, dėl ko viduriai ir užkietėja. Vidurių užkietėjimas gali būti onkologinės problemos pradžia, bet dažniausiai vidurių užkietėjimas yra arba įgimtas, arba dėl anatominių ypatybių, arba dėl mitybos ypatybių. Ilgalaikis vidurių užkietėjimas gali paveikti net imuninę sistemą. Žmogus gali nuolat jausti energijos stygių, būti vangus. O pirmieji simptomai, į kuriuos reikia atkreipti dėmesį, tai pirmoji lieka, kad pasikeičia tuštinimosi įpročiai. Jeigu reguliariai, normaliai reikia tuštintis vieną kartą per 1-3 dienas, na iki 2 kartų, iki 3, tai jeigu kasdien tuštinatės dažniau, jeigu išmatose yra gleivių, jeigu išmatose randama kraujo ir jeigu pradeda svoris mažėti, tai reikia sunerimti ir pas gydytoją. Storosios žarnos vėžio prevencinė programa Lietuvoje vykdoma jau 17 metus. Jis skirta privalomuoju sveikatos draudimu apdraustiems vyrams ir moterims nuo 50 iki 74 metų. Prevencinės programos iniciatorius ir koordinatorius akademikas Kęstutis Trupas primena ir kviečia žmones laiku pasitikrinti. Jūs ateinat, atliekat tyrimą, nieko nerandom, ačiū Dievui, viso gero 5 metam. Jūs ateinat, mes padarom tyrimą, radom polipuką, polipuką nugnybėm, ištyrėm, 3 metam ramu. Respublikinės Vilniaus universitetinės ligoninės gydytojas, proktologas, pilvo chirurgas, docentas Paulius Žeromskas tikina, jog laiku pastebėjus pirmuosius ligos simptomus galima pašalinti gana nesunkiai. Daugelį dalykų mes galim pagydyti neguldydami į ligoninę stacionarę. Galim padaryti kai kurias endoskopinės operacijas ambulatoriškai, nes storosios žarnos gleivinė yra nejautri, reiškia, ją dirginant mes nesukeliam skausmą. Naudojami paprasti instrumentai, čia yra vienkartinis taip vadinamas endoskopas, jisai yra įkišamas į tiesiąją žarną, tokiu būdu mes galim pamatyti hemorojų, jeigu jis yra padidintas. Per tą, reiškia, vamzdelį įkišamas specialus, taip vadinamas ligatorius. Šiuo atveju aš naudoju vakuominį ligatorių. Įkišau, priglaudžiau, vakuumas įtraukė, nustūmiau, atleidau ir visa operacija.